Labadiena, tai Ignorinos televizijos informacinė laida, kviečiame būti kartu. Šiandien matysite. Jaunimo programos Karas ne romantika įgyvendinimo pristatymas. Viešnagė Vyžiuose pas gimtojo krašto praeities saugotoja Romualda Šimkūna. Policijos informacija. Ignorinos krašto muziejuje pristatytos parodos. Pradedame laidų ciklą, kuriuose pasakosime apie tai, ką verta pamatyti ir išbandyti aplinkiniuose rajonuose. Spalio 30 dieną Atominės elektrinės regiono viešųjų paslaugų verslų centro salėje įvyko Ignalinos jaunimo draugijos sniego gniuštė programos Karas – ne romantika įgyvendinimo pristatymas. Karas – ne romantika. Taip vadinosi programa, kurią per 2 metus įgyvendino Ignalinos jaunimo draugija sniego gniuštė. Pasirinkti būtent tokią temą paskatino geopolitinė situacija, pristatydamas nuveiktus darbus, sakė draugijos direktorius Olegas Garėjevas. Pagrindiniai programos tikslai – supažindinti su Lietuvos kariuomenės istorija, priminti, kad karas paliečia kiekvieną. Taip pajuto draugijos surengtos simuliacinės stovyklos partizanai 5 dalyviai. Supažindinti dalyvių su partizaninio karo ypatybėmis ir suteikti galimybę patiems jį išbandyti. Skeptikams, kurių manimų karo tema pernelyg akcentuojama, atsakymas gali būti sniego gniuštės direktoriaus Olego Garėjevo žodžiai, jog kartais reikia padaryti labai daug, kad nieko neatsitiktų. Įgyvendindama programą Karas ne romantika, draugija sniego gniuštė organizavo ekskursijas, įvairius teminius susitikimus, kurių metu buvo skaitomos paskaitos apie informacinį karą, pateikta informacija, kaip ir ką reikėtų daryti gyventojams ekstremalių situacijų metu ar prasidėjus kariniams veiksmams. Tiesa, kol kas nepavyko surengti planuoto susitikimo su okupuoto Ukrainos regiono atstovais, tačiau tikimasi, kad šią idėją taip pat pavyks įgyvendinti. Su pasididžiavimu buvo pristatytas ir didžiausio dėmesio susilaukė ignaliniečių sukurtas stalo žaidimas Taktika LK. Kiek žmonių kūrė šitą žaidimą? Čia gerai paklausėt, iš tiesų, iki 10, sakykime taip, iki 10. Jau su tais, kurie padėjo išbandyti jį, ir su tuo, kuris jį sukūrė, sugalvojo ir tą bandomąją versiją, kur virš 2000 detalių pagamina savo rankytėm, išsimušėm tuos žetonus apvalius ir taip toliau. O kieno idėja? Nesikuklinsiu, mano. Tai kokia žaidimo esmė? Esmė yra tikslas, tiksliau, sukurtas tam, kad pademonstruot kariuomenės tavo pati ne tiek kariavimą, o kiek sudėtingas situacijas, kaip reikia aprūpinti tavo logistikos dalį. Ta prasme, kad žmogus neįsivaizduotų, kad karas tai tiesiog yra kažkoks šaudimas ir gaudimas tikrai. Būtent kaip reikia rūpintis maistu, amuniciją, taip pat dėl transportų pasirūpint. Be abejo yra ir karo, o karas padarytas taip, kad mūšis vyksta jau priklauso nuo žaidėjo sumanumo. Tad laimėtoje šiame žaidime lemia ne krentantys kauliukai, o žaidėjų mąstymas, pasirinkta strategija ir taktika. Kūrėjai paskaičiavo, kad prireikė net 800 darbo valandų, kol buvo pasiektas norimas rezultatas ir šis žaidimas sukurtas. Kam skirtas šitas žaidimas? Žaidimas skirtas pagrindė, kaip orientuojamas į jaunimą, aišku, dabar žaidžia tikrai, nepasakysi, įvairiaus amžiaus žmonės žaidžia, o tikslas yra žmonėm tiesiog pademonstruoti, kad Lietuvos kariuomenė yra, kad ji tikrai yra pajėgi ir šiek tiek supažindinti su ją. Kuriant žaidimą? Panaudotos fotografijos iš krašto apsaugos ministerijos archyvų, žaidėjai gali susipažinti su žemėlapiuose naudojamais standartiniais NATO grafikos ženklais. Kiek žmonių vienu metu gali jį žaisti? Nuo 2 iki 4. Tiesa, ko nepaminėjau, tai yra galima žaisti alijansais. Tai yra gali žaidėjai, kaip, jeigu žaidžia 4, tai vienas ir gali būti 2 pusės ir vienas kitam padėti. Minėjote, kad yra 20 tokio žaidimo komplektų, taip? Kur galima bus jį rasti, kur galima bus pabandyti jį žaisti? Tai be abejo, ateina jau, sakykime, stalo žaidimų sezonas, šalo orai, tai mūsų susitikimuose sniego gniuštės į visą laiką turėsim. Ir, reiškia, bus tie vat, dauguma žaidimų, beveik visi bus išdalinti kitiems stalo žaidimo klubam arba tom organizacijom, kurios dirba su jaunimu ir kur
tai iš tiesų jaunimas galės su juo susipažinti, pažaisti ir naudotis. Tai bus mūsų rajone, ar tai keliaus plačiau po Lietuvą? Tikrai ne tik mūsų rajone. Štai tokį nestandartinį būdą supažindinti su Lietuvos kariuomenė pasirinko ignaliniečiai. O kokie bus žaidėjų vertinimai ir ar jis susilauks pripažinimo ar populiarumo, parodys laikas. Termiškai kalbėti moko turbūt daugelis, bet ar yra tekę skaityti gimtąją rytų aukštaičių tarme parašytas knygas, pasakojančias apie mūsų kraštą. Būtent tokios į rankas patekusios knygelės paskatino susipažinti su jo autoriumi, biologijos mokslų daktaru, tautodailininku ir gimtojo krašto praeities saugotoju Romualdu Šimkūnu, bei apsilankyti pas jį Vyžiuose. Nesugebu apsakyti tų jausmų, kuriuos išgyvenu žvelgdamas į Vyžius. Į kaimą, kur mažėja žiburių ir tiek daug prisiminimų, brangių atminties paveikslų. Žvelgiu į vaikystės dausas. Nuo skruostų nubraukiu nenusakomo ilgesio lašus, kurie nuplauna širdies, visų kūno pašalių sopulį. Ne visiems žinomos vietos, kurias miniu. Tai Utenos kraštas, link Ignalinos, kurie žerais nusakstyti miškai, gojose pasiklydę kaimai, darbštus ir meilę pasipuošę žmonės, kur prarastas rojus. Čia Aukštaitijos nacionalinio parko vakarinis pakraštys. Taip apie savo tėviškę knygoje atminties proskinos rašo Romualdas Šimkūnas. Kai rankas pakliuvo knygos, kuriuose jis pasakoja apie gimtąjį Vyžių kaimą, įsikūrusi ant Ignalinos ir Utenos rajono ribos, ne vienam ignaliniečiui pažįstamas vietas, čia gyvenusių žmonės, panorome apsilankyti pa žmogų, taip šiltai ir jautriai pasakojantį apie šį kraštą. Kiek paklaidžioje, suradome miškų apsuptyje įsikūrusią jaukiai išpuoselėtą sodybą ir įsikalbėjome su tėviškėje vasarojančių šių knygų autoriumi, biologijos mokslų daktaru, tautodailininku Romualdu Šimkūnu. Aš juokauju, kad aš baigiau keletą, kokią ketvirtą akademijų. Pirma akademija 4 metai buvo Vyžiuose. Tai čia buvo mokykla? Taip. Aha. Paskui Tauragnos 8 metę baigiau, dar 4 metai, 2 akademija. Paskui Utena, bet tenai nebaigiau. Man mokytojas Puslys sakė, tu matematikas nemoki ramuk, šitave žmogaus nebus, eik tu, sako, šunim šeiką pjauti. Neįvertino tą kart mokytojas pono Romualdo. Atitarnavę sovietinėje kariuomenėje, jis įstojo į tuometę Lietuvos žemės ūkio akademiją ir baigęs mokslus įgijo agronomo specialybę. Paskyrė mane į Kaišėdoris, 2 metus aš veterinarijos mokslinio tyrimo instituto eksperimentėje ūkio vyr agronomo dirbau. O paskui žiūriu, kad veterinarai tie visi laiko kandidatinio minimo egzaminus, važinėjo į Kauną. Prikusė ir mane, sako, nu, ar tu čia, sako, granumausi visą laiką, gal nustosiu. Ir toks profesorius Strukčinskas užsirado mane ir prikalbino stoti į aspirantūrą Botanikos institutė. Tai į Vilnių? Taip. Nu, ir ką, instojau ir per 2,5 metų parašiau disertaciją, apsigyniau ir dar dirbau. A paskui pasiūlo buvo į universitetą, nes atlyginimas 100 rublių didesnis jau. Tai, nu, tai argumentas? Kaip nesusigundysi. Žinoma. Nu ir 26 metus. Tai visą laiką Vilniui tada jau? Tai visą laiką. Bet jūs tiek metų, prisakykim, ir Leningradas, ir Kaišėdoris, ir Vilnius. Ar miestiečių tapot, ar laikot save miestiečių? Kai važiuoju į Vyžius, tai aš važiuoju namo. O kai aš važiuoju į Vilnių, tai važiuoju į Vilnių. Nei gyvenimas Vilniuje, nei daugybė aplankytų šalių ir jų gamtos grožis neišdildė vaikystės ir jaunystės prisiminimų ir meilės gimtiniai. Gal todėl savo knygose apie tai ponas Romualdas rašo ir gimtąją Uteniškių tarme. Vaikystės ir jaunystės prisiminimai ir po daugelio metų lyg šiol krūtiniai kirba, pragyvintų minučių ir jausmų pasilgymas margo genelių džiobaje. Gal dėl to ir dabar per pasaulį brendu vis majuodamas tų dienų sodan. Vyžiai ponui Romualdui liko svarbiausia ir brangiausia vieta, kurią jis vadina pasaulio uostu, kur sėmėsi ir sėmėsi išminties ir įkvėpimo. Aplamai save kautavoju ir kaltinu, kodėl aš
toks buvau kvailys, kodėl aš nesinešiojau bloknoto su pieštuku. Tada nebuvo šitų įrangos, kurie man dabar šiandien aptaisyti. O jeigu aš būčiau turėjęs dar ir magnetofoną, tai aš būčiau prisigliaudęs tiek įdomių dalykų, kaip riešutų šitam pamiškiai šitoj. Maišais turėčiau daugelį knygų, nes kaimiška išmintis daug ką byloja. Nesvarbu, kad čia beveik be mokslo žmonės buvo, bet jų kalba, jų protavimas buvo aukšto lygio. Darbštumas – tai gyvenime svarbiausia. Šią tiesą suprato, stebėdamas tėvų gyvenimą. Savo nuveiktais darbais gali didžiuotis ir ponas Romualdas, docentas, biologijos mokslų daktaras, parašė 100 straipsnių, 10 knygų ir vėl ėmėsi studijų. Įkopęs į 9-ąją dešimtį, 3-ojo amžiaus universitete jis studijuoja literatūros fakultete. Veiklos jam netrūksta, bet daugelio jo darbų tikslas – įamžinti, priminti tai, kas negražinamai keliauja užmarštin. Tai liudija ir Baubelis. Taip ponas Romualdas vadina paties įrengtą savotišką tėvų namų muziejų. Man kilo mintis vietoj svirno padaryti kažkokį tai menę kokią, kad būtų sunešta tie daiktai, kuriais naudojasi tėvai. Tėvas buvo auksarankis, jis kalvę turėjo. Pažiūrėkite, kiek čia oblių visokių, kiek čia graštų. Čia viskas tas, ko reikėjo tais laikais gyvenimui. Pintinės iš balanų, lyžės, virvių suktuvai, verpimo ratelis, įvairiausi daiktai ir įrankiai, daugelis kurių pagaminti tėvo, auksinių rankų meistro. Tiesa, laikui bėgant šį namų muziejų papildė ir kitokie eksponatai. Dar yra daiktų, kurie buvo ne mūsų žinioj, mūsų krašto žmonės atidavė. Yra ir šitą daiktai, kuriuos jūs tikriausiai ir pažįstate. Va šitokį daiktą, arba va šitas, va. Aš ir pas nelabai suprantu, bet tai pasirodo, čia yra daiktas, kurio pagalba padaromos žuvims gaudyti blizgės. Su šituo? Čia su šituo alavo pripila kažkokiais tai būdais padaro. Ponas Romualdas apie šiuos eksponatus gali daug pasakoti. Jam smagu ir paegzaminuoti, kam vienas ir kitas daiktas buvo naudojamas, o neatspėjus su šypsena aiškina, kam iš tiesų jis skirtas. Kai kurie čia saugomi daiktai šeimininkui ypač brangus. Auksarankis tėvas sūnui padarė šitą barabūną, kaip vadina pas mus barabūnas. Čia jūs jau grojot? Jūs jau grojot? Aš groju, aš muzikantavau savo laiku, buvau Mandras kaimo bernas, akordionu grodavau. Ne kartą vestuvėse grojau, o čia vakaruškose tai daug kartų man teko tą daryti ir su koja minti šitą būgną. O va šitam lopšy mes visi trys užaugom. Va čia tas garsus lopšys, ne? Taip, ir dar pusbroliai du augo. Įsivaizduojat? Jis buvo pakabintas ant spiruoklės. O kad ta spiruoklė nepadarytų nelaimės, tai buvo vidury virvė, įtem virvė. Kad jeigu nedaugdė ta spiruoklė, kad ir metalas kietas, bet nutrūktų, kad neužmuštų vaiko, tai buvo, kad tam tikram aukštį nutrūkęs, nenukristų ir nebūtų ašarų. Tai kiek šitam lopšį metų? Nu tai ką, tai aš kai gimiau, aš jau sakiau, kai man daug metų. Tai jūs pirmas šitam lopšį? Tai aš pirmas. Vaikystė primena ir kieme šlamantys trys tėvo sodinti ąžuolai. Ne vienu metu jie čia atsirado. Taip buvo pažymėtas kiekvieno sūnaus gimimas. Apie tėvą ponas Romualdas gali pasakoti daug.
apie jį ir visą Šimkūnų dinastiją, prieš 40 metus sukurtas dokumentinis filmas Girių šeimininkai. Ko gero, iš tėvo paveldėtas ir potraukis prie medžio. Tiesa, kaltą į rankas ponas Romualdas paėmė tik išėjęs į pensiją, tačiau dabar savo darbus skaičiuoja jau šimtais ir už juos pelnė tautodailininko vardą, o pernai buvo apdovanotas mažąją Vaižganto premiją. Šita lenta, šitas stogastulpis mano darbų sąraše bus 429. Tai čia tie darbai tai kokie? Tai tokių baravykėlių aš nerašinėjau arba pelėdžiukų. Tai jau kokie tada darbai jau įtraukiami į sąrašą? Jeigu bus pano koks nors, arba lenta, arba nuorodo kokie tai. Tai jau šitie tada yra sąraše? Tai jau sąraše yra. Va, beje, matėt, V-I-Ž-I-I. Taip. Va tokį jau, kad reikia pakalti porą dienų, tai tada jau užrašau. Ne tik Šimkūnų sodybą puošia pono Romualdo darbai. Daugelį jo kurtų skulptūrų, atminimo lentų, kryžių, stogastulpių galima pamatyti ir Vyžiuose, ir įvairiausiose Lietuvos vietose. Paskutinis darbas – stogastulpis Vyžiuose žuvusių partizanų atminimui. Apie pokarį ponas Romualdas žino ne iš pasakojimų. Laikmetis buvo labai sunkus, kada atėjo bolševikai. Vienas iki tėvelis sėdė už stalo, pasirėmęs alkūnė ir sako. Tai vat, močia, sako, valdžia per parą pasikeitė 4 kartus. Ką žina, dar ilgai čia gyvinsma? Nu, mama sako. Taigi klausyk, taigi miškiniai buvo, skrabai buvo, vėl miškiniai ir kariuminė praėjo. Šitą blavą tokį. Garnizonas. 4 valdžios ir vieną parą. Taip. Kai šiaudų prisinešė abu kambarius užima miško žmonės, miško vyrai, tai gyvenimas kaip ant adatų. Be abejonės. Ir čia 20 ir viena pana buvo, ir pas dėdį Stasių tas pats. O paskui prabėgo gal porą trejetą savaičių, va, šitam Želmeniškį, Prūsijoje, jis visus ir ištašė. Klausantis, neapleido mintis, kad visais savo darbais, knygomis, medžio drožiniais, jis stengiasi išsaugoti prisiminimus, įamžinti šio krašto žmonės, priminti praeitį. Kodėl jam tai taip svarbu? Daugiau nėra kam. Aš taip įsivaizduoju, aš jaučiu atsakomybę. Atsakomybę už ką? Už tai, kad jie būtų pagerbti. Gal todėl ponas Romualdas kryžiais papuošė Vyžių kaimo kryžkelę, kur kažkada buvo mokykla, kapinaitės. Čia vyksta šio nykstančio kaimo gyventojų susibūrimai, kuriuos vadina savotiškais atlaidais. Tiesa, mūsų viešnagės metu jis nekartą užsiminė ir apie netrukus vyksiantį giminės susibūrimą. Šiemet jis jau 49. Parodo ponas Romualdas ir kapinaitėse pastatytą jo padarytą stogastulpį tiems, kurių kryžiai jau sudulėjo. Kad niekas nebūtų pamiršta. Nors, kaip sako pats, jokių iliuzijų dėl kaimo ateities neturi. Ateis laikas, kai čia liks tik miškai, sako jis. Tačiau juk niekas neišnyksta be pėdsako. Juo labiau, kai yra žmonių, kurie atsimena ir primena tai kitiems. Sveiki! Jūsų dėmesį užregistruoti įvykiai ir nusikaltimai per praėjusias 2 šių metų savaitės. Spalio 23 dieną gautas 46 metų vyro gyvenančio Tverečiaus kaime pranešimas, kad atvykęs į ganyklą pastebėjo, jog pagrobtas akumuliatorius ir belaidis elektros impulsų generatorius. Padaryta 200 eurų žala. Ta pačia diena gautas 62 metų vyro pareiškimas, kad spalio 21 dieną Ignalinoje autobusų stotyje priėję 2 neblaivūs jaunuoliai, paėmė jo kuprinę, kurioje buvo fotoaparatas ir įvairūs daiktai, padaryta 600 eurų žala. Spalio 25 dieną gautas 73 metų vyro pareiškimas, kad spalio 21 dieną Ceikinių seniūnijoje jam pažįstamos moters namo kieme, priejais vaikinas be jokios priežasties kumščius sudavė pareiškėjų keletą smūgių bei pagrobė jam priklausantį 1600 eurų vertės traktoriuką.
Traktoriukas tą pačią dieną rastas Ceikinių seniūnijoje. Spalio 24 dieną pastebėta, kad sodyboje esančioje Dūkšto seniūnijoje visiškai sudegęs medinis namas, įtariamas padegimas, nuostolis 13 tūkstančių eurų. Gautas 48 metų vyro pranešimas, kad rugsėjo 29 dieną apie 21 valandą Ignalinoje, Ligoninės gatvėje, gyvenamojo namo laiptinėje jį sumušė jam pažįstamas asmuo. Gautas pranešimas, kad spalio 25 dieną Ignalino seniūnijoje ardant ūkinį pastatą pastebėta, kad pavogtos plytos, nuostolis 350 eurų. Spalio 30 dieną kelyje Vilnius Švenčionys Zarasai 100 kilometre susidūrė du automobiliai. Automobilį Ford Galaxy vairavo 38 metų moteris, kartu su jo automobiliu važiavo du nepilnamečiai ir 67 metų moteris. Krovininį automobilį Scania vairavo 48 metų vyras. Eismo įvykio metu nukentėjo 7 metų Ford Galaxy keleivis, kuriam buvo konstatuotas raktikaulio lūžimas ir galvos trauma, dėl sužalojimų jis išvežtas į Santariškių kliniką. Lengvojo automobilio vairuotojai konstatuoti šonkaulių lūžiai bei pradurtas plautis. Dėl sužalojimų jį paguldyta iš Švenčionių ligoninės reanimacijos skyrių. Kitam 15 metų Ford Galaxy keleiviui sumušta galva. Lengvojo automobilio 67 metų keleivė ir krovininio automobilio vairuotojas nenukentėjo. Eismo įvykio aplinkybės tyriamos. Lapkričio 1 dieną gautas 26 metų vyro pareiškimas, kad Ignalinoje atgimimo gatvėje šalia namo numeris 33 pastebėjo, jog apgadintas jam priklausantis automobilis. Nulaužti abiejų pusių šoniniai galinio vaizdo veidrodėliai, padaryta 300 eurų turtinė žala. Signalizacija nerengta, turtas nedraustas. Ta pačia diena gautas 78 metų vyro pareiškimas, kad Ignalinoje atgimimo gatvėje šalia garažo aptvertoje teritorijoje pastebėjo apgadintą jam priklausantį automobilį. Sulankstytas stogas, nulaužti šoninį galinio vaizdo veidrodėlį, nulaužtas galinio lango valytuvas. Padaryta 400 eurų turtinė žala. Signalizacija neįrengta, turtas nedraustas. Spalio 31 dieną gautas jaunuolio pareiškimas, kad spalio 21 dieną internetiniai svetainiai autoplus.lt radęs jį dominantį automobilį 25 metų vyrui už automobilio BMW X5 pirkimą, į jo nurodytą sąskaitą pervedė 300 eurų avansą ir iki šios dienos negali susisiekti su automobilio pardavėju. Pareiškėjas įtarė, kad iš jo apgaulės būdų buvo išvilioti pinigai. Lapkričio 2 dieną gautas 81 metų vyriškio gyvenančio Kazitiškio seniūnijoje pranešimas, kad 55 metų sūnaus sugyventinė prieš jį smurtavo, praskėlė galvą, o 46 metų neblaivų sūnus jam grasino. Dėl šių pranešėjo sūnaus sugyventinės ir jo sūnaus veiksmų vyriškis patyrė fizinį skausmą ir baimę. Pradėtas ikiteisminis tyrimas. Lapkričio 3 dieną Ignalino ateities gatvėje namuose prieš neblaivę 67 metų motiną 1,25 promilės fiziškai smurtavo 43 metų neblaivus jo sūnus 1,96 promilės. Vyriškis sulaikytas. Tiek informacijos šį kartą. Likite sveiki. Lapkričio 4 dieną Ignalinos krašto muziejuje pristatytos dvi parodos – Ignalinietės Fenijos Poklikajevos gėlės iš karoliukų ir Visaginietės Marijos Bazarvos paveikslai mus supantys žmonės. Parodas ir jų autorės pristatė, vėliau su jomis apie kūrybą kalbėjosi laikinai muziejaus direktorės pareigas einanti Renata Veličkienė. Šios dvi parodos, kaip ir pačios autorės, labai skirtingos. Ignalinos ligoninės vaikų skyriuje dirbančios Fenijos Poklikajevos iš karoliukų suvertos spalvingos gėlės kompozicijos – tai moters hobis, malonus laisvalaikio užsiėmimas ir poilsis. Visaginietei Marijai Bazarovai menas yra visas gyvenimas – kūryba jos asmenybės, idėjų ir vizijų išraiška. Visi paveikslai tarsi vieninga kompozicija – saviti, įdomus, žavintys. Kiek metų užsiimate šiuo menu, kiek laiko tapote? Ну, пишу картины я уже очень давно, со своих студенческих лет. Именно в этом стиле я картины стала писать год назад. Marija sakė, kad tapyti pradėjo studentavimo metais. Šią parodą kūrė 8 mėnesius. Savo stilių jį vadina lairo technika. Daugelis žiūrėdamas jos paveikslus mato mezginius karpinius. Jauna moteris labai mėgsta fotografuoti ir fiksuoti žmonių emocijas. Jas perteikia kūryboje.
Marija studijavo Kijeve, vėliau tame mieste dirbo 10 metų. Į Lietuvą sugrįžo prieš 1,5 metų. Menininkė turi daug planų, su šia paroda nori aplankyti visą Lietuvą, kaimyninę šalis. Dabar tapo nauja kolekcija. Moteris taip pat užsiima drabužių ir netgi baldų dekoravimu. Parodos atidarime ji buvo apsivilkusi pačios sukurtą palaidinę. Kalbinome ir kitos parodos autorę. Fenija Poklikajeva tiesiog džiaugiasi savo darbais, artimųjų ir kolegų dėmesiu. Kiek laiko jau veria tuos karoliukus? Nu va, šitą žiemą bus 3 metai. Pradėjau po naujų metų, kur tai va taip, sausi. Kažką pamatėt ar kaip susidomėjot? Pamačiau vienos darbus, tada pati pradėjau. Na ir įsikabinau. Tai galima sakyti, kad dabar jau susirgo tais karoliukais ir perkat nuolat, ar ne? Bet tai brangus dalykas, tie karoliukai. Nu, kad perkam karoliukus. A čia daugiausia gyvėla, tai vyras turi per šitos vėlos, tai karoliukai, čia ir dažai, čia ir įklyjai, čia visko ir. Tai vyras palaiko tą jūsų pomėgį? Labai. Tai dabar ilgais vakarais tamsiais ir žiemos ir rudens jau tikriausiai naujų darbų darysit. Taip. Abiems autoriams buvo įteiktos gėlės savivaldybės dovanėlės. Joms dėkota už gražias parodas ir linkėta džiaugti savo pomėgių ir talentų. Marija Bazarova žadėjo Ignalinoje pristatyti ir savo drabužių kolekciją. Galime didžiuotis, kad gyvename Ignalinoje, garsėjančioje gražiomis apylinkėmis, gamta ir ežerais. Čia viešintiems pasakojame apie išgražėjusį miestą, pristatome lankomus objektus. O patys, turėdami daugiau laiko ar planuodami atostogas, ieškome naujų galimybių pramogų. Šiandien pradedame laidų ciklą, kuriuose pasakosime apie tai, ką verta pamatyti ir žinoma išbandyti aplinkiniuose rajonuose. Jūsų dėmesio pirmasis pasakojimas apie Anykščius ir čia siūlomas pramogas. Pradėję svarstyti, kur pasukti pirmiausia, gan greit apsisprendėme – Anykščiai. Juk šis miestas, esantis maždaug valandą kelio nuo Ignalinos, nuo seno garsėja siauruku, čia stūksančių puntuko akmenių ir literatūrinėmis vietomis. Turbūt daugeliui yra tekę lankytis čia esančiame Antano Vienuolio muziejuje, apžiūrėti Antano Baranausko klėtelę, užkopti į Laimės žiburį, pasivaikščioti Jono Biliūno tėviškėje, pasižvalgyti Arklio muziejuje ar prie Šeimyniškėlių piliakalnio pastatytoje pilyje. Tačiau dabar Anykščius galima vadinti tikru pramogų centru, sutraukiančiu vis daugiau aktyvų poilsį ir ekstremalias pramogas mėgstančių lankytojų ir turistų. Naujausias įgyvendintas projektas šią vasarą 10 000 žmonių iš visos Lietuvos sutraukęs į Anykščius – medžių lajų takas. Tad ir mes pirmiausia pasukome jo apžiūrėti. Kad Anykščiai literatūrinis kraštas, tai niekas nepasikeitė. Turim keletą klasikų kilusių iš Anykščių, kurie rašė apie Anykščius. Bet vėlgi dabar atsiranda vis naujų objektų, kurie traukia lankytojus į Anykščius. Ne vien tik tai pramogams, bet ir pažintiniams tikslams. Pavyzdžiui, mūsų tas medžių lajų takas sukurtas, tai yra daugiau pažintinis dalykas. Nepramoginis, jis yra skirtas susipažinti su mišku, pažiūrėti, kaip atrodo Anykščių šilelis, kaip atrodo medžiai pakilus nuo žemės. Tai gana įdomi tokia patirtis, kurios Lietuvoje ar artimiausiose valstybėse nesutiksi. Lietuvoje analogų nėra, rytų Europoje berods irgi. Tai iš kur sėmėtės tokių idėjų ir na, kas tapo pavyzdžių? Ko gero pavyzdžių tapo, tai vakarų Europos valstybės. Kadangi tokių ir panašių statinių tai yra ir daugiau, ne vienas, pavyzdžiui, Austrija, žinau, 4, Vokietija gal 7 jie yra, tai buvo pagalvota, kad ir Lietuvoje reikia kažko panašaus, kad vis tik esame lygumų kraštas ir į tą lygumų kraštą pažvelgti iš aukščiau visiems yra smagu ir įdomu. Anykščių šilelyje nusidriekęs medžių lajų takas vienintelis ne tik Lietuvoje, jis pirmasis visoje rytų Europoje, artimiausi tokie takai įrengti Vokietijoje ir Austrijoje. O surasti jį visiškai paprasta. Prasideda jis prie puntuko akmens. Tad vienu šuviu galima nušauti 2 zuikius, apžiūrėti šį milžiną ir pakilus į 21 metro aukštį, žygiuojant šituo taku, pasivaikščioti tikra to žodžio prasme – medžių viršūnėmis. Tiesa, užkopus į kalną ir žengiant pirmuosius žingsnius medžių lajų taku, aukštis dar nelabai jaučiamas.
Tačiau gan greitai, žvalgydamasis pajunti, kad vaikštai tarp medžių lajų. Kad iškiltų toks unikalus statinys, statybininkai sunaudojo 395 tonas metalo ir 1500 kubinių metrų betono. Tad nors einant taku ir juntamas jos jubavimas, dėl saugumo baimintis neverta. Nežinau, ar visus džiugina tai, kad tako grindys atviros. Ir galima žvalgytis ne tik į šonus. Žvilgterėjų žemyn apima jausmas lyg kybotų more. Beje, moterims, išsiruošusiams pasivaikščioti šiuo taku, aukštakulnius reikėtų pamiršti. Jei aukštis vis dėlto negazdina, tai galima pasivaikščioti šiuo taku ir pasigrožėti Anykščių šilelio vaizdais. Kaip tvirtino Anykščių regioninio parko direktorius Kęstutis Šerepka, čia verta sugrįžti ir pasivaikščioti visais metų laikais. Nes miškas gražus tiek rudenį, tiek pavasarį, tiek žiemą. Takas medžių viršūnėmis vingiuoja 300 metrų ir veda į 35 metrų aukščio apžvalgos bokštą, kurio fasadai architektų sumanimu primena aukštaitiškos tautinės juostos motyvus. Iš čia dar plačiau atsiveria apylinkių panorama. Užkopę į jį galite apžvelgti šių dienų Anykščių šilelį, pasigrožėti Šventosios upės vingiais. Ko gero, tai vienas aukščiausių apžvalgos bokštų Lietuvoje. Beje, mūsiškis Ginučių bitės bokštas už jį žemesnis beveik 5 metrais. Medžių lajų takas naujausias, bet, kaip sakė Anykščių regioninio parko direktorius Kęstutis Šerepka, toli gražu ne paskutinis projektas, pritraukiantis lankytojus ir aktyvaus poilsio mėgėjus. Tai aišku, minčių mes visada turim, nes negali sustoti. Stovimas vietoje, tai reiškia, vadinkim tai pražūtį. Vienas iš tokių planų ir idėjų, kad vis tik tai lajų taką būtų galima pasiekti paprasčiau ir geriau, padaryti tokį žiedinį privažiavimą 10 km dviračių žiedą. Norint tai padaryti, prie netoli puntuko akmens šitoje teritorijoje planuojamas nutiesti pakabinamas tiltas, kuris būtų skirtas dviratininkams ir pėstiesiems, ir atvažiavus nuo Anykščių senuoju dviračių taku, persikėlus per tą tiltą, planas yra padaryti dviračių taką kitoj upės pusėje iki Anykščių, ir lankytojas grįždamas į Anykščius galėtų aplankyti ir kitus mūsų objektus, kaip Karalienės liūną, puntuką akmenį ir pasigražėti apylinkėmis. Linkėdami Anykštienams sėkmės įgyvendinant dar vieną projektą, tęsėme pažintį su šiuo miestu. Nutarę iš paukščio skrydžio pasižvalgyti ne tik po Anykščių šilelį, bet ir pasigrožėti miesto panoramą, patraukėme prie Anykščių bažnyčios. Prieš trejetą metų viename jos bokštų beveik 32 metrų aukštyje įrengta apžvalgos aikštelė. Jei mėgstate iš aukštai žvalgytis po apylinkės, galite užkopti ir į Anykščių Švento Mato bažnyčios bokštą. Beje, ši prieš šimtmetį pastatyta neogotikinė bažnyčia, kurios aukštis 79 metrai, aukščiausia Lietuvoje. Jei jau vaikščiojote po lajų taką ir buvote užkopę į ten esantį apžvalgos bokštą, nepamirškite, kad norėdami pasiekti bažnyčios bokštą įrengtą apžvalgos aikštelę, turėsite įveikti dar 186 laiptelius. Nepabūgę šio iššūkio, atsidursite tiesiai po trimis bažnyčios varpais esančioje apžvalgos aikštelėje, iš kurios prieš akis atsiveria vaizdinga Anykščių miesto ir jį supančių apylinkių panorama. Sakoma, jog pasigrožėti Anykščių miesto ir apylinkių vaizdais kasdien į bažnyčios bokštą kopia gerokai per 100 turistų. Tad drąsiai galime sakyti, kad ši vieta tai dar vienas patrauklus lankytinas objektas. Iki soties prisižvalgę po Anykščius ir jų apylinkės, kitokių pramogų patraukėme ieškoti į labirintų parką. Anykštienai matyt rimtai nusiteikę siūlomomis pramogomis stebinti čia besilankančius. Dar viena unikali pramoga – labirintų parkas. Kaip skelbiama internetinėme puslapyje, tai vienintelis tokio tipo parkas visoje Lietuvoje, o galbūt ir Baltijos šalyse. Norinčius išbandyti savo orientacinius įgūdžius, čia vilioja net 4 labirintai, kuriuose galima ir paklaidžioti, ir palenktyniauti. 3 karklų labirintai ir 1 kukurūzų labirintas. Tai kuo jie skiriasi? Tai turbūt tuo ir skiriasi jo, jie, nes 3 karklų labirintai yra aptverti ir, nu, nėra jie iš tikrųjų labai dideli, ir vienas didžiausias yra kukurūzų labirintas. Tai vat ir jau, aišku, išdėstymas skiriasi. Yra vat kvadratinis, apvalusis labirintas, o kukurūzų jau kitoks šiek tiek. Na, o kaipgi jūsų dėtingumas? Na, ganėtinai, iš tikrųjų, nežinau, kaip pasakyti, nėra iš tikrųjų labai sudėtingas labirintas, jeigu turi galvą ant pečių. Tai va, to jeigu žmogus nelabai orientuojasi, tai jam daug, nu, ta prasme, sudėtingiau rasti kelią iš labirinto.
Na ir kaipgi sekasi lankytojams? Na, lankytojų yra aišku visur įvairių ir vieniems geriau sekasi, kitiems šiek tiek praščiau. Tai vat, visi iš tikrųjų skirtingai. Vieni greičiau labai, labai greitai randa, kiti ilgiau ieško, 3 valandas netgi būna ieško. O esmė surasti ką, išėjimą? Esmė surasti, vat, kiekvienas, sakykim, labirintas turi savo tikslą. Tai vat, lenktynių, vienintelis galbūt lenktynių labirintas neturi tokio kaip tikslo rasti kažką viduje, jis tiesiog turi vat, lenktyniauti ir rasti 2 išėjimus, ta prasme, 2 įėjimai, 2 išėjimai. Ir vat, turi lenktyniauti žmonės ir iš tikrųjų, kas pirmas įveiks, tas, tas ir pasieks tikslą. O foliajame labirinte yra tikslas rasti vidurį, tenai yra soliukas, o šitame didžiajame labirinte yra tikslas rasti apžvalgos aikštelę ir nuo jos pasižiūrėti, kaip rasti išėjimą iš labirinto. O kukurūzų labirinta yra vienas įėjimas ir, vien, ir būtent tas pats išėjimas, reikia tiesiog rasti aikštelę, reklaminius stendus, ten nusifotografuoti ir grįžti atgal. Kuris labirintas labiausiai domina lankytojus? Iš tikrųjų nežinau, šiaip visi turi paklausą, bet galbūt kukurūzai jo labiau turi didesnę paklausą, nes nu, tiesiog jis yra didesnis ir galbūt labiau painus. Tiesa, ši pramoga dėl savaime suprantamų priežasčių sezoninė. Kukurūzų labirintas veikia rugpjūčio rugsėjo mėnesiais, o po karklų labirintus galima paklaidžioti nuo gegužės iki spalio pabaigos. Apsilankius čia galima ne tik išbandyti savo orientacinius sugebėjimus, bet ir smagiai papramogauti su visa šeima. Parko lankytojams siūlomos įvairios papildomos pramogos. Yra batutas, tvenkinys, kuriame mažieji gali pasiridinėti lindėjai kamuolį. Parko teritorijoje rengtoje piknikų zonoje galima patiems išsikepti dešrelių, o šaudykloje išmėginti akies taiklumą šaudant iš lanko ar dažasvydžio šautuvais. Na, o jei paklaidžia labirintais ir papramogavę šiame parke dar turite jėgų, tada pirmin ant Kalitos kalno, kur veikia vasaros rogučių trasa, vienintelis toks atrakcionas visoje Lietuvoje. Kadaise, pasak rašytojo Antano Vienuolio, ant Kalitos kalno stovėjo bajorų nykščių priklausęs dvaras. Šiandien čia įsikūręs pramogų parkas, vasaros rogučių trasa. Nusprendę ją išbandyti, galėsite 500 metrų skrieti linksmaisiais kalneliais iki 40 km per valandą greičiu. Tiesa, norinčių taip nusileisti nuo kalno tikrai nemažai, tad nusiteikite, kad eilėje gali tekti laukti ilgokai. Jei norite dar aštresnių emocijų ir ekstremalių pojūčių, galite išbandyti Kalito salto. Šis atrakcionas garantuoja adrenalino dozę. Įsėdę iš tai tokį ratą, su draugu galite linksmai nusiridenti nuo Kalitos kalno. Vasaros rogutės veikia visus metus, tiek vasarą, tiek žiemą, nesvarbu, lyja, šalta ar sninga. Tiesa, žiemą čia įrengiamos ir slidinėjimo trasos. Iškritus sniegui, Kalitos kalnas pritaikomas kalnų slidinėjimui. Čia žiemą įrengiamos 4 trasos, kurių ilgis vyruoja nuo 200 iki 400 metrų. Sniego parkas su atskirų keltuvu, kuriame savo jėgas gali išbandyti ekstremalų snieglentininkai ir slidininkai. Į Kalitos kalną užkelia 5 keltuvai, o neturintieji slidinėjimui reikalingos įrangos gali ją čia išsinuomoti. Pramogų Anykščiuose netrūksta bet kuriuo metų laiku. Čia dar veikia kartodromas, vandenlenčių parkas, smagiai praleisti laiką vilioja Dainuvos nuotykių slėnis. Tad išsiruošdami į Anykščius, gerai apgalvokite, ką norite pamatyti ir nuveikti, nes viskam tiesiog gali neužtekti laiko. Tai, ką mums pavyko apžiūrėti, tik dalis Anykščiuose siūlomų pramogų, kurioms turbūt neužtektų ir viso savaitgalio. Tik vienas minusas – surasti, kur Anykščiuose galima papietauti ar užkasti, tikrai nelengva. Tad jei nenorite, kad tai sugadintų pramogas, pasirūpinkite užkandžiais ir pietumis iš anksto. Bet išsiruosti čia tikrai verta. Nuobodžiauti bet kuriuo metų laiku tikrai neteks. Tiek šį kartą. Tikimės laiko su mumis neprailgo. Atsisveikiname iki kito sekmadienio. Viso gero.